Švenčiant 29-asias Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo metinės, Klaipėdos universitete pagerbtas partizanų vado Adolfo Ramanausko Vanago atminimas. Sovietų sučiuptam, žiauriai kankintam ir nužudytam Vanagui atminti skirta lenta atidengta Klaipėdos universiteto socialinių ir humanitarinių mokslų fakulteto pastate. Čia tuometinėme Klaipėdos pedagoginėme institute Vanagas studijavo ir įgijo mokytojo specialybę. Turėtų pirmiausia būti ir padėka visiems, ne tik tai kovojusiems pokario miškuose, bet ir visais kitais istoriniais laikotarpiais, kada reikėjo stovėti už Lietuvos žemių vientisumą, už laisvę, už nepriklausomybę. Tai įskaitant ir tuos žmonės, kurie tyliai ir kantriai dirbo ir kentėjo čia sovietmečiu. Alytaus mokytojų seminarijoje dėstęs Adolfas Ramanauskas partizanu tapo 1945-aisiais, vėliau tapo Lietuvos laisvės kovos sąjūdžio gynybos pajėgų vadu. Kankinto ir nužudyto partizano vado palaikai buvo rasti pernai Vilniuje, našlaičių kapinėse ir perlaidoti per valstybinės laidotuves.